Čia Lietuva, čia lietus lyja, o mums namie nesisėdi. Sveiki, čia Indra ir Edmundas. Šiandien mes su vaikais lankysime Žirmūnų boulingą. Eime! Žirmūnų boulingas yra įsikūręs Lietuvos sostinėje Vilniuje. Žirmūnų gatvė 68A. Palaikysi mamai duris su šapuolė. Kai dar mes neturėjome vaikų, mėgome ir boulingą, ir biliardą palošti. Bet iki šiol atrodė, kad su mažais vaikeliais tokia pramoga greitai virstų vargu. Bet pagaliau išdrįsome, tad pasikeitę batus pradėjome žaidimą. Man kaip dažniausiai sekėsi visai neblogai, nors paskutinį kartą boulingą žaidžiau prieš 3 metus. Na, o Edmundui reikėjo truputį laiko, kol įsižaidė ir pradėjo sektis. Eidanas iš pat pradžių buvo sužavėtas, vis nenustygo ir nekantravo, kada gi jo ateis eilė ridenti kamuolį. Vau, ir tėtis atsigavo! Prenumeruokite mūsų kanalą, spauskite ekrano apatiniame dešiniajame kampe raudoną mygtuką ir prenumeruoti arba subscribe. Prenumerata nieko nekainuoja, o mus motyvuoja dalintis. Tik įpusėjus pirmai žaidimo valandai, Eidanos susidomėjimas boulingo žaidimu krito. Su džiaugsmu bėgo kamuolio ridenti, bet sulaukti, kiek pavyko kėglių numušti, jau buvo ne tiek ir įdomu. O galiausiai vaiko dėmesį visai užkariavo rausvasis pagalbininkas, nuo kurio vaikeliams ritinti boulingo kamuolį yra labai patogu. Eidanas norėjo nuo jo ne kamuolį ridenti, o ridentis pats. Mažasis pramuštgalvis Emetas buvo turbūt sužavėtas nematyta aplinka. Jis kiek daugiau nei valandą ramiai stebėjo žaidimą iš savo vežimėlio. Panašu, kad Eidanas mėgavosi nauja aktyvia veikla – boulingu. Nors ir teko mėginti perprasti ir žaidimo taisyklės ir pasiugdyti kantrybę išlaukiant savo ridenimo eilės. Žinoma, Eidanas į kiek monotonišką kamuolio ridenimą pažiūrėjo kūrybiškai. Vaikas jau visai į pabaigą kamuolį rideno ir atsiklaupęs, ir net be rankų. Tėti, kaip smagiai praleidai laiką? Labai. Tau patiko žaisti boulingą? Taip. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki.